Tai sveiki sugrįžę į Kolibris keliauja kanalą ir šiandien sveikinamas iš Stavangerio, kuris yra Norvegijos naftos sostinė. Jis yra ketvirtas pagal dydį Norvegijos miestas su 120 tūkstančių gyventojų, tai jis yra per vidurį tarp Klaipėdos ir Šiaulių gyventojų skaičiaus. Ir eime apsižvalgyti. Gal žinok, einam po stogeliu. Einam. Jeigu nori gyvo telefoną. Vaikštom po Stavangerio seną į miestą, kur visai autentiškai yra išlaikyti tiksliau, valstybė neleidžia keisti, išlaikyti visi balti namukai. Tai labai žavios gatvelės ir ką tik lyjo lietus, dabar saulė akina, tai šiandien turi daugiau lyti lietus, ypač į vakarą vis daugiau jo praneša. Tai kaip vadinam, tai lyja, tai nelyja, nes būna palyja 5 minutės stipriai ir tada po dar 5 minučių saulė šviečia. Tai greičiausiai eisim į Norvegų naftos muziejų, kur turėtume daugiau susipažinti, kaip nafta pakeitė jų gyvenimą. O tai yra piečiausias Norvegijos miestas, kuriame esam apsilankę, Stavangeris. Šiek tiek piečiau už Oslo jisai yra. Ir jisai yra ant pakrantės su Šiaurės jūra, tai daug lietaus susilaukia. Nes niekas jau per daug neužstoja, bet vis tiek mažiau negu Bergen. Windy joke. Tai va, mes dabar vaikštam po Norvegijos naftos muziejų. Tai Norvegijoje nafta buvo atrasta apie 1969 metus, man rodo, pirmoji platforma buvo pastatyta. Tada 1980 metais buvo didžiulė katastrofa ir nuo to laiko jie labai fokusuojasi į tą saugumą, nes jiems rūpi jų žmonių gyvybės. Tas yra labai gražu. 1980 įvyko didžiausia katastrofa, kai vienas iš su kolapsino laikantysis platforma naftas. Galiu pavartyti tuos kaip nafta. Štai visai skista.
Nes aš maniau, kad yra tirštesnė jinai. Šitą gal šiek tiek tirštesnė. O ta? Šitą labai nesimatė. Bet jaučiasi turbūt. Ja, ja. Turbūt jinai yra pati tirščiausia. Jo, lašo heavy crude oil. Which is not common at the Norwegian company. Šitą nėra common. Nėra Norway. Jie ja, lengvesnė turi. Šitą Norvegija, jo. Šitą tokį vanduo. Jo. Kapsulė avarijos atveju iškilti paviršių. Čia parodyta, kiek dar jiems reikia. Čia yra gylis, turbūt, kilometrų. Tai realiai šitas Everesto dydis palyginamas su to. Mhm. Tai jo, tai kai kuriuose kasyklose jau kiek užsibaigė, matus tie oranžiniai stulpeliai. Jo. Ta žalias, kiek jiems dar liko, čia naujai statomas. Tai dar pilna. Naftos dar turi užtektinai, sakyčiau, kaip jau nuo 69-ųjų drilinant. Tai vakar vakare buvo pirmosios Žalgirio sezono varžybos, tai galite ilgiau nespėlioti, kokie buvo vakaro žygio planai. O šiandien dar prieš skrydį sėdom į keltą ir apžiūrėsim šitą fjordą, Lyse fjord, iš apačios. Kadangi neturi mašinos, yra viena labai graži uola, kur visi atvažiuoja, pakopė ir tada atsiveria gražus vaizdas į fjordą. Tai mes dar be mašinos, tai dėja, tai iš apačios galėsim apžiūrėti. Bet vis tiek turėtų būti spūdinga, manau. Ir dar čia bus šalimais dar ir kitas toksai kriuklys. O ir uola pažymėta, tai tikimės gražių vaizdų pamatyti šiandieną. Ir tada bėgsim spėti savo lėktuvą. Fjordo gylis yra 422 metrai, kas yra įspūdinga. Gaila, kad mes iš apačios fjordo apžiūrom, nes iš viršaus nesimatytų nieko. Aha. Jo, nuo viršaus nieko nesimatytų, bet ir čia labai faini vaizdai. Ir man patinka viskas labiau negu tikėjausi. Tai
jau plaukiam atgal, tada sėsim autobusą, nuveiksim į uostą ir grįšim atgal į Trondheimą. Man šitas pasiplaukimas patiko labiau negu tikėjausi, kas yra įdomu. Vasaros metu, sezono metu kaina beveik yra dvigubai didesnė negu dabar, nors dabar yra rugsėjo 12-13 diena, bet jau skaitasi ne sezono metas, tai buvo labai smagu, kad sutaupėm. Buvo išties įspūdinga. O pats Stavangeris paliko kaip ir gerą įspūdį. Senamiestis atrodo mažiukas, porą kartų jį apėjom ir visai žavus. Visai nemažai lietuvių čia gyvena, sutikom vieną, kuris dirbo mūsų viešbutyje ir kitą sutikom naftos muziejuje, tai buvo visai keista ir įdomu. Ir dar įdomesnis faktas, kad kaip Trondheime, nei vieną lietuvių dar nesam sutikę, o tik išplaukiam į vakarinę labiau pakrantę, išplaukiam arba išskrendam, tai atrodo vis sutinkam po lietuvių. Ir kaip ir nebėl turi daugų ką pasakyti, tai ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitų kelionių. Mes to išplauksim. Senukai, dar garsiu. Tu garsiai kalbi, senukai, bandu parmušti tave, nes jį nesusišnė. Come on. Gerai, ko mane sen nutraukia? O po fjordo? Kiek, kiek, kalbėt. Stėjau, nieks neperšaukė manęs.